Aš esu Andželika Nikelė. 2010-ais įstojau Vilniaus kolegijos pedagogikos fakultetą į gestų kalbos vertimą, tokią specialybę, kuri, kaip vėliau susipažinau, yra tokia vienintelė Lietuvoje. Po 2 studijavimo savaičių susipažinusi su dėstytojais savo specialybės, tai yra gestų kalbos, supratau, jog tai yra mano svajonė čia būti ir studijuoti ir vėliau dirbti būtent su šia sritim. Labas, Andželika. Sveiki, dekane. Kokiais vėjais? Taigi labai pasiilgau visų ir visko. Kaip jūs čia dabar gyvenat? Fakultete taip ir liko gestų kalbos specialybė. Ta, kurią ir baigiai, šiek tiek galbūt pasikeitusi, patobulėjusi, dėstytojai daug pasimokė. Vis dar ruošiame socialinius pedagogus ir tobulėja šitą programą. Atnaujiname iki mokyklinio ugdymo programą. Na ir mokome pradinio ugdymo pedagogus. Iš tikrųjų labai džiaugiamės, kad mūsų studentai puikiai įsidarbina. Beveik jau bebaigiančius mokslus išgraibsto ir užsisako ugdymo įstaigos ir vertėjų centrai. Ir galima sakyti, kad na, 93% studentų jau baigdami studijas turi darbą ir žino, kur jie dirbs. Kita naujovė, kuriame naują specializaciją, kurios dar nėra Lietuvoje, mokyklinė mediacija. Kas tai yra? Eime ir pamatysime. Gerai, kaip įdomu. Oi, dekane, čia kažkas labai pasikeitė. Taip, daug pasikeitimų. Renovuojame auditorijas, darome didžiulius remontus ir renovuojame ne tik sienas, bet nusipirkome daug naujos technikos. Super. Tai keliavimo, Andželika. Dominikai! Labas. Čia yra Andželika. Labas, Andželika. Dominikas. Gestų kalbos absolventė. Gal galėtum parodyti, kaip studentai jo, gyvena fakultete? Galiu, puikiai. Gerai? Einam, aš tau žinau, ką parodyti. Dabar kaip tik tai va, čia va, studentų erdvė, laisvalaikio zona, mes žinokie, patys rankom pasidarėm ir šitos ir sofas, ir ten pasidarėm, ir viską susinešėm. Skova, dabar va, paskutiniais metais, ypač, nu, kai aš studijuoju, viską darome, žinok, patys. Ir dar studentų atstovybė, dieve, aš tau studentų atstovybės dar neparodžiu. Ten, kaip mes įsikūrėm, tu pažiūrėk. Tai koks klimatas yra studentams fakultete? Studentai čia yra pagrindinis dalykas, bet ne taip, kad mes ateinam. Mes čia atsisėdam, išklausom paskaitas, važiuojam namo ir taip diena iš dienos. Ne, čia mes ateinam, išklausom paskaitas, pabendraujam su dėstytojais per pertrauką, vis dėl bendraujam su dėstytojais. Nori pažiūrėti, kaip dar vyksta paskaitas, nes dar žinau, dar viena paskaitai pabaiga. Žiauriai faina dėstytoja, nauja dėstytoja iš viso. Tai būtent šitą asmenėme. O, sveika, Andželika. Žinok, aš tuoj baigsiu paskaitą, prisės gerai papaviausiu. Tvarko, gerai, gerai. Algirdai, tavo užduotis yra, auditorija yra paslėpti. Paslėptas vienas pieštukas, toks būtent pieštukas, ar ne? Ir tu per minutę laiko turi jį surasti. Kaip džiugu ir vėl, ar ne, po keliarių metų susitikti būtent toj pačioje vietoje, kur mokėmės kartu. Tai papasako, kaip tau sekasi. O ar tu žinojai, kad kai baigiau aš čia, tai išvykau į Sudo universitetą, Olandiją, ten pasibaigiau magistratūrą ir kažkaip pamažu įsiliejau į šitą kolektyvą. Tai dabar tarsi esi iš kitos pozicijos. Taip, ir žinok, kaip yra smagu. Stengiamės daryti iš tiesų visai kitokias galbūt paskaitas, ar ne, kuo daugiau inovacijų, kuo daugiau praktinių užsiėmimų. Kaip prisimenu, kai bandžiau įstoti čia, mano lūkesčiai buvo visai mažesni. Bet kai pradėjau studijuoti, iš tiesų, kaip buvo sužadintos visos mano ambicijos, kaip aš buvau motivuojama, ar ne, siekti geresnių rezultatų, išvykti pagal Erasmus programą, išvykti praktikos kažkur į geresnę įstaigą ar organizaciją. Tai, kaip pagalvoju, niekada neiškeisčiau savo studijų, būtent Vilniaus kolegijoje, į kitas kažkokias tai studijas. O klausyko, dar tebėra ta obelis, kur per pertraukos obelius rinkdavo? Tenai, taip, aišku, einam obelių pasirinksim.